Savitas ir įdomus Kėdainių rajone Dotnuvos kraštas. Iš tai iki šių dienų yra išlikęs toks posakis, kad Dotnuvos laukai lygus kaip blynai leidžia daryti išvadas, kad iš tikrųjų kitoks reljefiškumas leido susiformuoti ir savitai dvasiniai bei materialiniai kultūrai. Tyrinėtojai važinėdami po Dotnuvos apylinkės pastebėjo, kad šitose apylinkėse išskirtiniai yra ir tradicinės architektūros išlikę pavyzdžiai. Būtent Dotnuvos apylinkėse iki šių dienų daugiausiai yra išlikusių svirtinių šulinių, taip pat gana savitai ir įdomiai pastatyti tradiciniai namai ir ypač įdomi yra stogų dengimo technika. Archeologų tyrinėjimų duomenimis Dotnuvos Surviliškio apylinkėse yra daugiausiai išlikusių akmenų, smailėdugnių dubenėtojų. Tokių akmenų galima ir dabar pamatyti Dotnuvos bažnyčios priengyje, kur laikoma šventas vanduo, taip pat Dotnuvos vienuolyno teritorijoje bei pačioje apylinkėje. O Siponių kaime išlikęs garsus, taip ir vadinamas Siponių arba Ožiako akmeniu, yra globojamas pačios valstybės ir iki šių dienų tuo didžiuojasi dotnoviškiai. Štai apie tą akmenį yra išlikusi legenda, kad kažkada labai seniai, kada ganėsi laisvai ožiai ir štai iššokė iš miško vilkai pradėjo vieną ožį vytis. Ožys bėgo ir užšoko ant didžiulio akmens. Taip jis išliko gyvas, o ant to akmens pasiliko didžiulė ožio pėda. Na ir nuo to manoma, kad tas akmuo išlaikęs iki šių dienų tokį pavadinimą. Kalbant apie Dotnuvą, reikėtų vis dėlto išskirti, kad galbūt tie turtingi laukai leido šitoje teritorijoje susiformuoti dideliam žemdirbiškosios intelektualinės kultūros potencialui. Ne veltui akademija, Lietuvos žemdirbystės institutas, kuriame iš tikrųjų daugybė žmonių dirbo ir rūpinosi žemdirbiškosios kultūros išlikimu, bet jų tarpe reikėtų skirti vieną moterį, tai Apolonija Zinkuvienė, kuri ne tik mokslinė bendradarbė buvo, bet iš aplinkinių kaimų rinkusi kraštotyrą, daiktus ir įkūrusi muziejų. Kitas kraštotyrininkas, tai Rytas Tamašauskas, kuris ne tik pats daug užrašė Dotnuvos apylinkės istorinės medžiagos, papročių, folkloro pavyzdžių, bet taip pat įtraukė ir vietinius moksleivius. Tai štai šitų žmonių dėka yra iš tikrųjų užrašyta ir palikta labai daug vertingos kraštotyrinės medžiagos. Nu va. Kai jau nubavo, labai gerų siuvėjai buvo, labai daug kam siūdavo. Nu, ir turėjau kavalierį tokį. Nu, ir turėjau vienai moteriai lansak, matė nepasūt suknelą. O mano tėvai labai dievai vangi ir bažnyčių dirba. Nu, atėjo tas kavalierį, sėdėjim, ir nepabaigiu tą sijoną padalką suprausyti. Nu, galvoju, iš ryto atsikelsiu suprausysiu. Mamo, matė, kad aš jau pasiimu tą prosą tą žaryjų, prisikrovį prosysiu. Padėk, nelygink, neprosik, sekmadienis, pamatysi, kai Dievas pakuros. Mamu, tik sako, teisti, ką man daryti su be, kad aš čia negaliu spėti. Nu, prosik, ale pamatysi, kai Dievas tave pakuros. Nu, į kągi greit prisidėjau tų žaryjų, tą prosą, prosinu. Jaučiu, kad smirdi kažkas. Pasižiūriu, gytą suknelą ir į rankovę žaryjį krytą. O Jėzus pradėjo verkti. Mamu, sako, ką, a nesakiau, kad Dievas pakuros? Va, į pakurauja, į dabar kauk. Va, nu į ką, atėjo ta moterėlė, sakau, va, kad kaip pasidarė, kad aš nugi sudeginu. Neverk vituti. Ainu, sako, va, tuo įdų per kutos medžiagos, atnešiu, vėl naują rankovę padarysiu ir bus verkau. Pradėjo aš verkti, nai mani glosto. Nu į nieką, ačiū vituti, baigiam kalbus, eik į bažnyčią.
Nu į va, nuėjom į bažnyčią, pasimeldėm, o mama į man dažnai sakydavo, nedirb sekmadienį pakoros Dievas, jau vieną kartą pakoroja. Tai va dabar visiems savo vaikams sakau, nedirbkit sekmadienį. 1988 metais Šlapaberžės kaime buvo suorganizuota ekspedicija, kuriai vadovavo garsus tautosakininkas Norbertas Vėlius. 2002 metais Šlapaberžės apylinkėse ekspediciją vykdė Kėdainių krašto muziejus. Štai tai rodo, kad iš tikrųjų šitose kraštuose yra užrašyta, užfiksuota nemažai kraštotyrinės medžiagos, na ir ta medžiaga iki šių dienų toliau yra naudojama ir edukacijai, taip pat Kėdainių rajono akademijos kultūros centre folkloro ansamblis Seklyčia užrašytas dainas dainuoja iki šių dienų ir palaiko, išlaiko jų gyvastį. Kalbant apie Dotnuvos apylinkės, vis dėlto reikėtų paminėti keletą pateikėjų pavardžių, kurių, na, iš tikrųjų indėlis etninė kultūra yra didelis, na ir jis toliau turi tąsą. Tai visų pirma, Šlapaberžės šviesios atminties gyvenusi Aldona Žilienė, kuri pateikusi yra labai daug ne tik dainų, bet ir tikėjimų, liaudės medicinos pavyzdžių. Taip pat gyvenusios trys seserys, tai būtent Stasė Tiškienė, Aldona Kunčienė, Ona Andriulaitienė, kuri įdainavusi yra daugiau kaip pusšimtis įvairiausių dainų, pateikusios smulkiosios tautosakos pavyzdžių, pasakojamosios tautosakos. Na ir aišku, buvo ta toksai tikrasis būtent folklorinio dainavimo pavyzdys, kur viena sesuo užvesdavo labai labai aukštų laibų balseliu dainas, o kitos seserys pritardavo stipriais, atvirais balsais. Tai jų pavyzdžių klausantis dainų mokosi ir kiti rajono ansambliai. Ir turime tokį, na, kaip išskirtinį pavyzdį. Taip pat reikėtų išskirti atlikėja, būtent grojančią armoniką ir kas įdomiausia, ne vyra, moterį, tai Viola Mirgelienė, kuri išlaikiusi tikrai puikiai grojamosios tradicijos pavyzdžius, na ir iki šių dienų jinai garsina Dotnuvos kraštą. Aš, Violė Mirgelienė, iš jaunystės Krasauskaitė, gimiau 40 metais Liepos 22. Kauno rajone, Čekiškės valsčių, Dukelių kaime. Tėvelis buvo muzikantas ir mes iš vaikystės augom su muzika kartu ir grojom kartu ir aš tebe groju visą gyvenimą. Armonika šita yra vokiška, tai armonikai tiksliai nežinau, bet apie 100 metų. O groti pradėjau nuo 6 metų būgną mušti, paskui jau seseris paaugo grojim kapela penkiese, išmoko akordionų grot ir tebe groju iki dabar. O čia galiu pagroti vestuvinį maršą iš tų laikų, kai grodau vestuvis. Ne tik vestuvėse, grodom vakarėliuose, gegužinėse, vakaruškuose, visur. Ir pagrosiu polką, kurios
Niekados negirdžiu, nei per gerą upą, nei niekur, čia ištėtis irgi repertuaro. Šita nuotrauka daryta 1964 metais, mes tada grojome vestuves netoli Vilkijos, čia vat, pirmas mano tėtis, aš ir mano seseris. Į Kėdainių rajoną, Dotnuvos seniūniją, atvažiavau gyventi 1964 metais, dirbau girininkijoje daug metų. Ir tebe gyvenu, ir tebe grauju visur, kur tik kas pakviečia, einu, mėgstu šitą reikalą. Gyvosios tradicijos išlaikymo iki šiomis dienomis rūpinasi būtent Akademijos kultūros centro folkloro ansamblis Seklyčia, kurie dainuoja šito krašto dainas, taip pat turintis puikiausią pateikėją, tai būtent Bronislava Gaučienė. Aš esu kilusi iš Ašienų kaimą, Baisogalos valsčiaus, Kėmė apylinkis, Blužytė Bronė. Vat, paskui, nežinau, čia tikrai kelintais metais aš čia jau į akademiją atsikėliau. Tai tada jau tapau Gaučienę, Bronislavą jau vadinu. 26 metais gimus, spalio 9 dieną. Mano tėvas buvo dainininkas, mama tai nelabai. Nu, paskui iš savo jaunimą visi ten dainuodavo, mūsų kraštas buvo labai dainingas, labai gražiai dainuodavo. Tai va, mes eidavom vaikai, klausydavomis ir paaugė paskum. Ir aš moku labai daug dainų. Galiu 200 išdainuoti. Trijų seselio vieną brolelį ragino joti į didį kar. Viena seselė žirga balnojo, antra seselė kamanas moj. O ši trečioji, ši jaunesnioji, vartus atkėlė ir palydė. Vartus keldama, žodį tardama, ar be sugrįši iš didžio karo. Sugrįšiu
iš didžio karo, jei nesutiksiu ten į priešosą. Paribėga žirgas siubuo galvelę, nebi brolelio iš didžio karo. Oi, žirge, žirge, žirgelį mano, kame padėjai, brolelį man. Devynios kulikus pro šalį ėjo, o dešimtoji širdį paribėjo. O dešimtoji širdį paribė. Tai čia šienpijų daina, mes par Joninės dainuojam visada jie. Man dalgelė kietų plieno pradalgėlė, žalio šieno valio, valio pjovijėliai valio, valio, valio pjovijėliai valio. Man dalgelė išpustyta pradalgėlė, išvaryta valio. Valio pjovijėliai valio, man dalgelę sunku traukti vakarėlio, ilgo laukti valio. Valio pjovijėliai valio, valio. Valio pjovijėliai valio, gera grėbti ir valioti kaip pevelę, nekelmuotą valio. Valio pjovijėliai valio, trijų dienų jų pjovimo neprigrėbiau, nei vežimo valio. Valio pjovijėliai valio, valio, valio pjovijėliai valio. Kaip maži vaikai būdavo, tai va, tada jau visokias išsičiavimas ir tuos tokios vaiko vis, ten vaiko užimtumas tokias visokias jau. Jie nemoku jie šnekėti, va, tada tėvai už juos atliliuoja ir atsičiuoja. A, kepaliuką, šliuš po pečio bakaniuką, a, mažučiuką, šliuš po pečio kepaliuką. Nu, daugiau. Čiučia liulia, maža vaika, tegul dievas, sveika laika. Paskum. Myliu, myliu, spausti prie širdelos grūst, a, šita, duos dievulis kita. Čičiolėlio užuomaršus vaikeli. Gėts, gėts, bana, gėts, lėkia vilkas kanapėts, nešaukuot naginėts. Katinėlį rainas, dainok savo dainas, o mes taisim su jūnuku pipirų pašokti. Folkloro ansamblis Seklyčia įkurtas 1986 metais. Įkurtas jis Lietuvos žemdirbystės institute tuometinėme. Dabar institutas vadinasi Žemdirbystės institutas Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centro.
Iniciatorė buvo Aldona Jakštaitė, mokslo darbuotoja. Įdomi ansamblio įkūrimo istorija. Kaip sakant, ansamblis gimė iš meilės. Pati Jakštaitė nebuvo nei dainininkė, nei šokėja, bet turėjo labai gebėjimą gerą, sakykime, tokiai viešai kalbai. Na ir puikiai kalbėjo, oratorė buvo gera. Ir vienos giminaitės laidotuvėse išgirdo jinai Vyčino atliekamas lietuvių liaudies liūdnas dainas. Ir jai tiek patiko, kad jinai netgi savo 50-metį atšventė pasikvietusi tą Vyčino folkloro ansamblį. Ir paskui nusprendė, kad reikia ir akademijoje tokio ansamblio. Oi, dė, medį, dė, medėlį, dė, medžio šakę. Pogė medžio plačiom šakom sėdėjo mergel. Pogė medžio plačiom šakom sėdėjo mergel. Kodai sėdino, siminos ir nieko neveik. Pradžioje tiesiog buvo kaip alternatyvus, dabar keistai net ir skamba šiais laikais, kad tai buvo kaip alternatyva, sakykime, tokiai oficialiai, kaip ir sakytumėm, kultūriniam, tokiam oficialiam gyvenimui. Žinoma, buvo manoma, buvo tokia koncepcija pradžioje, kad nevertėtų lipti į sceną, sueikime mes visi, kaip sakant, kažkokius ilgą rudenišką vakarą, kas atsineškime mezginį mėgsti, kas kitokį rankdarbį ir susėdę ar sustoję, padainuokime, pašokime. Na, kai kas gal ir kokią istoriją atsimins ir pakalbės. Visgi motivacijos greičiausiai nebuvo, taip sakant, tokiam vien tik susiejimui, nors gal anksčiau ir mažiau žmonės tų televizorių žiūrėdavo. Visgi noras, kada išmoksti ką nors, šiek tiek parodyti, save parodyti, galbūt ir į kitus pasižiūrėti. Malu viena. Малу не ли сустав, не сустав.
pradžioj skambėjo, reiškia, įvairių regionų dainos, įvairių regionų, nes buvo koncepcija tokia, kad galbūt mes visi esame iš įvairių, kaip sakant, Lietuvos vietelių atvykę. Ir būkime gražūs, kaip sakant, ir reprezentuokime savo kraštą. Visgi 1998 metais, jau ansambliu vadovavau aš, nusprendėme dalyvauti pasaulio lietuvių dainų šventėje. Ta kart vyko, pirmą kartą vyko, reiškia, buvo organizuojama folkloro diena. Pasiskaičius, kaip sakant, visus nuostatus ir taip toliau, reiškia, visgi mes turėjome reprezentuoti savo kraštą, norėdami būti, kaip sakant, įdomūs Lietuvai. Na, o kadangi mes jau su pačia Aldona buvom pradėję ieškoti, reiškia, vietinių dainininkų, mes jau buvom atradę Gaučienę, prieš tai Aldona buvo sukvietusi iš aplinkinių kaimų dainininkus, buvo didžiulė vakaronė instituto, tiksliau ne instituto, tuo laiku Akademijos kultūros centro didžiojoje salėje. Na ir dainų mes turėjome ir pasirinkome, kaip sakant, būtent tas dainas ir pasirinkome savo repertuaro pagrindu. Paaugo berželis, gali švenčiant ansamblio dešimtmetį į kolektyvo veiklą įsijungė Bronislava Gaučienė, įsijungė labai, labai aktyviai, labai, kaip sakant, pati pateikėja, labai skardaus, šviesaus balso, tikrai, kaip sakant, labai papuošia mūsų tą kolektyvą. Ant nemono kranto kareivis gulėjo, ant nemono kranto kareivis gulėjo. Prašyčiau žuvelę,
kėlę, kad nuneštų laišką mielai mergužėliai. Gilus nemunėlis, drumščias vandenėlis, gilus nemunėlis, drumščias vandenėlis, negaliu nunešti mergelei laiškelio. Gilus nemunėlis, drumščias vandenėlis, negaliu nunešti mergelei laiškelio. Ansamblio atliekama liaudies kūryba buvo įrašyta dviejose kompaktinėse plokštelėse. Tai Kėdainių krašto muziejaus ir Lietuvos liaudies kultūros centro rengtoje plokštelėje Margi dvarai, na ir Akademijos kultūros centro parengtoje plokštelėje Galiam sode Rymojau. Ansamblis dalyvauja, būtent rengiant plokštelę, kompaktinę plokštelę, mes pradėjome, jau šiek tiek prieš tai pradėjome bendradarbiauti su mokykla darželiu Kaštonas. Ir ten aš tuo metu turėjau tokį folkloro būrelį, iš to folkloro būrelio dalis vaikų atėjo į seklyčią. Gandrai, gandrai, ga, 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 tavo močia ragana, tau bandelę iškepė. Gandrai, gandrai, apsukrata, gausi varlę į čebatą. Gandrai, gandrai, apsukrata, gausi varlę į čebatą. Marceliukė, ciceliukė, ką jurgutis veikia? Marceliukė, ciceliukė, ką jurgutis veikia? Bulves puta griešius lupa, vakarienė kaičia. Bulves puta griešius lupa, vakarienė kaičia. Marceliukė, ciceliukė, ką jurgutis veikia? Marceliukė, ciceliukė, ką jurgutis veikia? Bulves puta griešius lupa, vakarienė kaičia. Bulves puta griešius lupa, vakarienė kaičia. Marceliukė, ciceliukė, ką jurgutis veikia? Marceliukė, ciceliukė, ką jurgutis veikia? Bulves puta griešius lupa, vakarienė kaičia. Bulves puta griešius lupa, vakarienė kaičia. Ansamblis dalyvauja ir Kėdainių krašto kultūrą reprezentuoja pasaulio lietuvių dainų šventėse, folkloro festivaliuose, esame nuolatiniai skamba kankliai festivalio dalyviai, atatarė lamžiai. Atatarė lamžiams esame parengę keletą programų ir su vaikais teko būtent, reiškia, dvejus metus iš eilės parengėme tam festivaliui programas. Rengėme etnokultūrinius projektus. Etnokultūrinių projektų metu, aš pati parengiau šešis juos, mes kaip vieną iš veiklų visuomet rašome būtent mokymasis. Žmonės, nors ir tam tikrai, nors galima ir sakyti, jau ir pagyvenę šiek tiek, visgi mėgsta ir išvažiuoti, ir pasirodyti, ir dalyvaujame taip pat ir miesto šventėse, ir sodybos kultūrinėme gyvenime.